O dabar aš noriu pakviesti į sceną, na, kilovato menininkus, kurie šiandien pristatė savo kūrinius, kuriuos sukūrė socialiniams įstaigoms. Ir tai yra tikriausiai vienintelis socialinis projektas Lietuvoje, kur menininkai kūrė socialiniams įstaigoms ir savo meno kūrinius dovanoja. Ir aš pristatau šalia manęs ateinančią Eveliną Liaugaudaitę, kuri yra šios parodos kuratorė, kuri ir pristatys visus menininkus. Žodžiu, šįmet susirinko 9 menininkai. Tuo išduosiu vardus ir pavardes. Aivaras Gontis, Lina Šiškutė, Emilija Kasparavičiūtė, Vida Juškaitė, Linas Taraškevičius, Vaidas Žvirblis, Ričardas Peleckas ir Mindaugas Juodis. Nesusipainėjom laiduose ir reiškia, jau išeksponavom savo meno kūrinius, kuriuos galite pasižiūrėti. Tikiuosi patiks. Na, projekto esmė yra kurti meną ir juos išdalinti socialiniam įstaigom tokiom kaip senelių namai, neįgaliųjų namai, reiškia bibliotekos, ten, kur lankosi daug žmonių. Ir manau, kad šitas projektas yra labai pavykęs, nes rezultatas visada mane nudžiugina ir tiesiog. Ir mes visi laimingi iš tikrųjų, ir menininkai pabendrauja, ir visi kažką pamato. Tai va, ir noriu, Vilmersas dovanoja visi menininkai, po didelio darbo jiems reikia pailsėti po pagalvę. Mus labai remia ir Šiaulių, reiškia, verslo bendruomenė, mes to labai džiaugiamės ir įveliam kuo daugiau įvairiausių žmonių sluoksnių į tą veiklą. Tai ką dabar, miegosim? Tai ką, visiems labai labai ačiū. Ir ką, saldžių sapnų.